Labadiena. Kreipiuosi jūs iš Europos parlamento rūmų, kalbėdamas apie Europos prekybos ir pramonės rūmus. Tai institucija, kuri rūpinasi smulkaus ir vidutinio verslo plėtra visoje Europoje. Ir iš tikrųjų šitoje srityje yra dar ką nuveikti. Ir būtina pasiekti visai kitokį vidaus rinkos funkcionavimo lygį. Mes, liberalai, kalbame apie smulkių ir vidutinių įmonių netrukdomą veiklą. Tai, kad vidaus rinka būtų išbaigta ir, pavyzdžiui, paslaugų sektoriaus vidaus rinka kuo greičiau pradėtų funkcionuoti. Taip pat yra svarbu, kad pramonės ir prekybos rūmai visoje Europoje užsiimtų naujos kartos verslininkų, jaunųjų verslininkų ugdymų. Nes supratimas apie taip, kaip reikia daryti verslą visoje Europoje, visame pasaulyje, turi būti ugdomas. Ir aš tikiuosi, kad Europos prekybos ir pramonės rūmai dės visas pastangas, kad jaunieji verslininkai, europiečiai, nugalėtų globaliai. O tai reiškia, kad Lietuvos verslininkai taip pat galėtų konkuruoti su visais kartu ir laimėti. O tai yra labai svarbu ir Lietuvai, ir Europos Sąjungos visoms įmonėms.